Na, sveiki, mėly žiūrovai. Štai prieš jūsų akis slyva, kurią matėt praeitais metais jau, vasarinis genėjimas buvo atliktas. Priminsiu planą, kad jinai iš esmės formuojama bus dabar sužeminta ir bus formuojama taip plačiai skėčių. Tai, kaip ir pasakojau savo kurse, pradėsim medžio įvertinimą. Štai pasitraukiau iš kito rakurso, kad nebūtų prieš saulę. Tai pažiūrėkim, koks pirmiausia augimo ir derėjimo balansas. Kaip aiškinau, tai prieaugis pažiūrim, koks yra. Na, čia maždaug 40, čia maždaug 40, daugiau truputį gal, netgi daugiau negu 40, čia 60 kokie bus. Bet čia po vasarinio prikirpimo, tai toks galingas yra šitas medis. Bet yra geros žinios. Čia tuoj pažiūrėsim, iš kurios pusės. Va čia, šitoje vietoje yra vaisinė šakelė susiformavo po vasarinio genėjimo. Štai čia truputį vaisinių yra, čia nesimato. Va šitoje vietoje, yra, gal taip nesimato, čia vaisinių. Žodžiu, vaisių gal šiais metais ir pamatysim truputį. Tai, o dabar koks yra planas. Tai šitą medį reikia skleisti, kaip aš sakiau, skėčių formos norim padaryti. Va, čia šitą pusę, kad pavėsioduotų ir būtų gerai. Tai pirmiausia pradėsim nuo to, ką reikia pašalinti pirmoje vietoje. Tai pirmoje vietoje labai gerai matot, kad yra šitas status. Tas status labai ūglis. Jį reikės išpjauti pirmoje vietoje. Tada yra, čia gal nesimato, šita šakelė. Taip eina ir virš šitų. Šitas užtemdo. Taip, neužtemdo. Šitas užtemdo. Tai šitą matyti irgi išsipjausim. O toliau skleisim medį iš šonus, paliksim kažkiek vaisinių šakelių, kad būtinai dėrėtų, kad jau šiais metais neduotų tokio galingo prieaugio. Tai pradedam. Na, štai matot, nupjojau čia per vidurį tą lyderį, reiškia, kuris buvo ūglis galingas. Dabar atvėriau šviesai lajos vidų. Tai labai gerai. Tada išpjojau dar kitą, kurį rodžiau. Čia gal taip dabar nesimato to šakų tankuminė. Čia buvo. Jį išpjojau. Tai dabar reikia skleisti medį. Šitą pusę bandysiu. Čia gal taip blogas tas rakursas. Tai va, žiūrėkit. Dabar šitą šaką, šitą mes pjausim iki čia. Visą augimą pažeminsim, truputį, ir paskleisim į dešinę pusę. Čia dabar blogai matosi, ten yra tankuminas. Bet taip va, pabandysiu. Va, šitą mes nupjausim. Aš nupjausiu pjūkliuku. Dabar sekatorių nepaimsiu, ten yra per storai, bet čia slyva, kokie 2 cm šaka, tai nepaimsiu rankinių sekatorium, reikia genėtuvo arba pjūkliuko. O toliau judėsim, vėl rodysiu, ką darau. Na, štai žiūrėkit, ką turėjau omeny. Šitas per galingai eina į viršų, reikia nupjauti, ir pervesti visą augimą į šitą pusę. Taip, pjausiu čia, aišku, idealu ant šitos, bet jinai dabar yra per plona. Tai pripjausim čia, jinai pastorės ir kitais metais tikriausiai jau pataisysim ant jos. Tai už kadro pjaunu ir parodau, kas išeina. Na, štai iš arti vaisinės šakelės. Žiūrėkit. Kiek susiformavo. Trumpėjo čia su vaisiniais pumpuriukais. Čia nepatogu lojoj, truputį dar tankoka. Bet va, jų yra. Čia, žiūrėkit. Čia šita trumpytė. Jinai bus vaisinė. Čia vaisiai. Žodžiu, gal šiais metais ir paragausim kažko. Na, štai dar žiūrėkit, vaisinės. Čia vaisinė, čia vaisinė, čia viršui. Kažką su šito reikės daryti. Šitą saugo į viršų, į vidų, viršų saugo į vidų. Jį tikriausiai reikia šalinti. O su šitais kažką galvosim. Tai visko šalinti nesinori, kad neiššokt labai daug augimo, bet kažką galvosim. Tai va, ką noriu dar parodyti. Žiūrėkit, va šita šaka labai gerai nužulinėje auga, labai gražu, jinai neturės intensyvaus augimo. Čia yra puiku, čia netgi yra vaisinė šakelė trumpytė. Va, bet va šita jinai eina labai į viršų. Ir jinai čia, nors va, čia yra panašu į vaisinės, bet ją norisi labai šalinti, tai nežinau. Čia viskas turblasi. Nežinau, ką čia daryti, kol kas tikriausiai pabandysiu čia. Taip mes, O paskui žiūrėsim. Ar jinai labai užtemdys, nežinau. Čia šviesos gal užtenka. Vat šitą užtemdo. Čia. Iš apačios pažiūrėsim. Nelygiai.
pateisim. Štai. Šitą bendrai norėtųsi jo visai, va taip pat. Visai čia, bet kol kas neliesiu, paliksiu kaip yra. Nes čia, kaip sakiau, yra derliaus, gal viskas bus gerai. Na, dabar štai žiūrėkit, va šitą šakelį formuosim, duosim jai struktūrą, va žiūrėkit. Jinai va taip auga, viena šaka eina čia, puiku, kita eina į kitą pusę, o šitą eina į viršų, čia šitą rakursą nesimato. Va, tai ką dabar padarysiu? Šitą šakelės, va šitą labai ilgą, ne pernelyg, nesakiau 60 cm, bet panašu, kad visi 80. Ją pritrumpinsiu kažkur. Ir va šitą šakelę aš irgi pritrumpinsiu, va ties šito išsišakojimu, o šitą ties šito išsišakojimu. Va, jie bus maždaug vienodam lygyje, šitie pritrumpinimai, vadinasi šitos 3 šakos pagal šakų pavaldumo principą, kadangi jų galiukai vienodame aukštyje, jos vystysis maždaug vienodai. Viena su kita nekonkuruos, bet kadangi palieku va šitą, iš šito rakurso nesimato, bet jinai yra aukščiau, tai jinai ant savęs paims daugiau maitinimo ir galimai žymiai intensyviau pradės augti. Tai va, tai dėl to aš ir noriu ją iškirpti iki šiol, bet kol kas dabar neskubėsiu, pažiūrėsiu, kas bus. Gal vasarą prikirpsim, jeigu ką, bet va taip veikia šakų pavaldumo principas. Čia prikirpimas, čia, maždaug vienas aukštis, vadinasi vystysis šitie 3 ūgliai, tos 3 šakos vienodai. O šita, kadangi yra aukščiau už jas, dabar nesimato, gal vėliau pasimatys, tai jinai paims ant savęs daugiau maitinimo. Va, ir vystysis intensyviau. Na, štai vaizdas iš viršaus. Šiaip, aišku, prikirpimas, pritrumpinimas turi vykti ties vegetaciniu pumpuru. Vat, bet čia daug labai vaisinių yra. Tai aš, kaip sakiau, pritrumpinsiu čia. Vat, ties vegetaciniu, čia yra vaisinė šakelė, bet kadangi slyva, obeliais, kriaušė, iš tikrųjų problemų neturi su vegetaciniais pumpurais, jų yra daug, o čia vegetaciniai, tai iš čia kažkur šaus ūglis, aš jį paskui panaudosiu toliau formuot šitą augimą. tą kryptim. Tai va, tai dabar maždaug tam pačiam lygiai, tai būtų kažkur o štai čia. Ir šitą panaudosiu o štai čia. Žiūrėkit, dabar augimas eis į tą pusę. Man kaip tik ten reikia ir pabandysiu prisėdinti va ten. O, nepasiekiu. O taip. O ten yra šakelė, matot, augimas eis nuo mūsų. Čia va irgi taip, gal negerai matosi, sunku labai čia nuo kopėčių. Šitas auga į jos vidų. Negerai, bet neskubu visko pjaut iš karto. Aš dabar bandysiu jį pritrumpinti. O čia vat. Pumpuras į tą pusę, jisai kad augtų gal truputį taip. Jis man tų ūglių reikia. Dabar žiūrėkit. Šitas auga į viršų, jį reikia šalinti. O, paliekam, kad augtų į šitą pusę. Čia vaisinių kol kas nematau, tai aš šitą pritrumpinsiu gal taip. Op. Jis eis į tą pusę man labiau reikalingas. Taip, šitie čia smulkios tokios, nieko tokio. Tegu auga, šitas auga. Čia aišku per daug tankų. Bet, na, dar šitą parodysiu. Šitą pašalinsim. Šitą. Va, bus ne taip tankų. Va. Štai, jau pažiūrėkit. Čia gal taip matysis, tai prisiartinsim. Va, šitas unglis, na šitas va, jis eina labai stačiai. Tai jį reikės pašalinti. Ir štai šitas irgi eina į viršų, jį reikės pašalinti, kad tas augimas būtų horizontalesnis. O čia yra geras horizontalios šakas. Ir čia tegu ta slyva auga, čia man viskas labai tinka. O tada šitas šakas, o šitas jau pabandysiu pagal pavaldumo principą irgi prikirpti. Tikriausiai vieną o čia prikirpsim. Čia prastai jums matosi. Kitą o čia pabandysim prikirpti. Ir pažiūrėsim, žodžiu, kad nei viena nebūtų aukščiau ir kad visas maždaug vienodai vystytųsi. Na štai vaizdas iš arčiau, ką rodžiu iš apačios. Šitas į viršų jis storas, čia kažkur 17 mm, sekatorium nepaimsiu, reikia pjūkliuką imti. O šitas, jisai trukdo truputuką, tai mes jį dabar rankom. Jis nėra storas. Tai šalinam. Tai ir dabar eis horizontalus augimas. Tai čia yra labai gerai. Šitą, kaip sakiau, pašalinsiu už kadro pjūkliuku. Nu ir čia turim
O, labai galingai eina į viršų. Pabandysim gal pritrumpinti ties vegetaciniu pumpuru. Šitą, va, kaip sakiau, pavaldumo principas. Va čia horizontaliai skleidžiasi. Šitas, va, žiūrėkit, eina stačiai į viršų. Palaukit, va, šitas eina stačiai į viršų. Aš jį. Op, va taip. Va, žiūrėkit. Labai gražiai. Šitas va šakos, va. Jos per arti čia viena kita dengia, bet, kaip sakiau, aš noriu galutinai paskui ant šitos perėti, pervesti visą augimą. Bet kol kas negaliu, jinai yra per plona dar. Tai palauksiu, pažiūrėsiu, gal kaip tik ir šitą paliksiu dar. Viską pažiūrėsiu vėliau. Na, štai žiūrėkit, dar auga šaka. Viena stačiai į viršų, kita nužulniau. Na, tai čia darom, aišku, prikirpam, kad ant nužulnesnės šakos, kad būtų augimas. Ir čia ją dar aš irgi prikirpsiu ant išorinio maždaug pumpuro. Oi, nepasiūrėjau. Čia kažkur, kiek čia, 25 cm kažkur palikau. Dabar žiūrėkit. Į viršų, ne? Visi kirtėtų taisyklė, pjaunam viskas, kas yra stačiai. Nu, šitoje vietoje, aišku, čia yra ne vaisinis, čia grinai vegetacinis, gal truputį vaisių, matosi gal ir bus, bet jis yra čia nereikalingas užtemptis. Tuomet dar šitas, va, šitas irgi. Op. O va. Šitie eina nužulniai, gerai, aš gal čia dar tą pumpurą, kad pačiai, oi, per arti pumpuro išdžius. Vat. Šitas auga gerai, viską berods į horizontalų pervedžiau. Galima judėti toliau. Nežinau, žiūriu. Šitą šaką, nu, negerai, jinai čia vertikaliai eina, o bandysim ją pašalinti. Nu, oho, ne veltui čia slyva. O, reikia jums pjūklą, o, negerai padariau. Na, visgi dviem rankom pasiėmiau ir gražiai, va, švarus pjūviukas. Ir gražiai nupjauviau. Tai va dabar to nėra vertikalaus ūglio. Nulipsiu, parodysiu, kaip dabar čia viskas atrodo. Dar truputį tankoka, bet tegu būna. Pažiūrėsim vasarą, kaip bus ūglių, kaip sureagavo į tą visą genėjimą. Na, o žiūrint iš šitą rakursą, atrodo viskas štai taip. Gal kiek per tanku yra. Va čia prašosi štai, va šitą gal pašalinamas, va šitas ūglis, šitą jau ne ūglis, čia jau šaka sumedėjęs gerai. Šitas prašosi pašalinamas, bet kol kas neskubu labai taip agresyviai viską daryti. Ten va yra ir vaisiukų, ten vaisinės šakelės yra. Gal truputį užsikraus, labai stipriai neužtemdo. Va šitas va nebent, o šitas va kaip ir prašosi truputį gal pašalinamas, bet vėl pasikartosiu, šia šakelių ant jo daug labai smulkių. Kol kas neskubu, nes čia man reikės į šitą pusę ūglių. Nebent va ten va yra į vidų va tas augantis, tai jį gal dabar ir pašalinsiu. Ir paskui parodysiu jau iš esmės galutinį rezultatą. Va toks minimalus genėjimas, nes vasarai gan stipriai šitą slyvą apgenėjau. Tai va žiūrėsim kaip bus. Štai dar noriu parodyti situaciją iš praeito pavasario. Buvo čia pripjautas palikus stabrelį, pjovimas buvo, kad galbūt iš jo pabus ūgliai. Ir vienas pabudo iš miegančio pumpuro. Va, jisai čia nesimato, jisai va į vidų eina. Į vidų lajos ir va, štai gražiai čia nueina horizontaliai. Kaip ir neblogas, bet va, tai ir pabudo kitas. Visai ne toj vietoj, kur buvo pjauta, bet pabudo. Bet štai kas negerai. Šita vieta yra labai negera. Čia nėra saugimo, čia yra užspausta tiesiog žievė. Čia kaupiasi vanduo ir čia pus su laiku, tai šitą vietą reikia išspręsti. Ne? Reikia kažką šalinti. Tai dabar taip pavaikščiau, pasižiūrėjau, tai kad šalinsim va šitą. Va, palaukit, parodysiu. Gal sekatoriumi. Va, atliksiu pjūvį. Štai čia pašalinsiu, kad šitas ūglis dingtų, jis nereikalingas. Šitas va kol kas perspektyvesnis atrodo. Na štai atpjauviau. Pjūvis, aišku, neišėjo lygus, nes truputį per arti iš pradžių paėmiau. Per žemai, taip sakant, paėmiau, tai teko truputį pakelt. Pjūvis, aišku, teorija sako, kad jis turi būti atliktas vienoj plokštumoje, taip ir aišku turi būti, kad tvarkingai gytų, matot, biškimai. Dantim padraskyta, nes pjūvyje judinau netvarkingai. Tai dabar medžio kaltų palyginsiu
Na ir užtepsiu ant kaulavaišio, aš tepu, nes čia pjūvis didelis, čia kažkur 4 cm skersmens, būtinai užtepsiu. Ir šitą pjūvį irgi, čia kažkur 3,5, tai irgi užtepsiu. Na štai, aišku, žaizdų užtepimas tai yra ta tema, kur visi laužo ietis, užtep, neužtep, aš tai užtepu ant kaulavaišio stambesnius pjūvius. Štai šiandien tepu štai tokio, nežinau, nupirkau šią žiemą iš Sodo ekspertų. Bandysiu, reiškias, čia iš esmės, kaip sakyt, panašus į lakbalzamą toksai daiktas. Neparašyta lakbalzamas, bet labai panašus. Tai jo tepsiu, o tą tarpą pasižvalgykim dar į pjūvius, kuriuos atlikau pernai. Tai va šitą, žiūrėkit, čia tepta lakbalzamu, žiūrėkit, sveiksta, bet čia toksai lyg ir joduliukas kažkoks. Taip panašu, kad gal grybelis įsimetė, net nežinau, ką pasakyti. Vat, o štai čia, čia sveiksta, gyja, užsitraukinėja ir lyg ir taškiukai kažkokie juodi, nežinau. Na, bet nupurkščiam pavasarį, gal bus gerai. Tai va, tai ir nežinau, čia tept, netept, bet stambius užtepu. Čia va, iki manęs atliktas pjūvis, aš jį tiesiog jau užtepiau. Va, matot, užsitraukinėja. Bet štai žiūrėkit, kreipkite dėmesį, kad ne visur užsitraukia. Čia yra tokia taisyklė, kad jeigu atliekamas toks lyderio pritrumpinimas su pervedimu, augimo pervedimu ant kitos šakos, tai šita šaka turi būti 30% jo storio. Ne, tai vat, jeigu čia atliktas buvo pritrumpinimas ties va, tokiu plonesnė šaka, tai va, žiūrėkit, užsitraukinėja ne palei visą. Matot? Va, čia vat, greičiausiai padžius kažkiek tai. Na, žiūrėsim, šitą šaką sustorės, tai pasitaisys situaciją. Bet vat, jeigu pervedat, va, taip vat, atliekat lyderio pritrumpinimą ties kažkokiu išsišakojimu, tai šaka turėtų būti 30% skersmens lyderio, tam, kad perimtų lyderio vaiminti. Kitaip šitą vietą gali padžiūti. Štai čia pažiūrėkit, ta situacija panaši. Irgi buvo atliktas pritrumpinimas, bet čia panašu, kad šovė ūglis tiesiog iš miekančio pumpuro. Ir važiuokit, ūglis storėjo ir važiuokit, beveik visų spindulių užsitraukė. Ten viduje nesimato, gal ir viskas užsitrauks gerai, bet čia irgi užtepiau ir negaliu suprasti tokios dėmelės, nei tai grybelės, nei tai tiesiog juoda, nesuprantu. Nu, pažiūrėsim, kas čia bus. Na, va štai taip atrodo pjūviai po užtepimo va šito Baumflesterio, naujoji man, nauja bandoma priemonė. Va, štai čia toks įdomus, jis kitokios konsistencijos yra negu štai prieš tai mano naudotas lakbalzamas. Va, lakbalzamo pjūvis rodžiu. Jie atrodo štai va taip. Štai va taip atrodo. Kuris geresnis, nežinau. Apie lakbalzamą jau sakiau, sužinojau iš japonų genėtojo, būtent apie tokį, vat šito gamintojo. Tai pamaniau, jeigu japonams gerai, man turėtų irgi būti gerai. Bet kažkaip nežinau. Na, žiūrėsim. Palyginsim, pažiūrėsim labiau toliau sezoną. Kaip gis žaizdas, kaip čia, ar grybelis įsimes, neįsimes. Žiūrėsim. Na, dar truputį pasižvalgykime apie tai yra pernykščius pjūvis. Pavasarį buvo atliktas pjūvis. Žiūrėkit. Tvarkingai, viskas va, atlikta. Pagal taisyklės, gražiai žaizda užsitraukia. Va, čia tas pats, žiūrėkit. Puikiai, gražiai užsitraukia. Čia buvo sausa tokia, stubriuko sausas paliktas. Jį nupjojau. Kur įdomumas čia nesimato iš šitos pusės, jis nėra vienoj plokštumoj, pjūvis nėra vienoj plokštumoj. Čia yra, va taip eina įstrižai ir paskui žemyn. Čia, iš čia nesimato. Pataisiau ir žiūrėkit, užsitraukia panašu, kad gal ir pasveiks. Šiaip aišku, pjūvis turi būti vienoj plokštumoje atliktas, va taip, geriausia per vieną kartą, va, šnai ir viskas. Štai, o ne taip, bet va ir šitas pjūvis sveiksta. Dar ką noriu pasakyti, kartais va, palieka tokius stubrelius ir aš palikau tokį va, su įstrižu nupjovimu viršui, tokia rusiškose šaltiniuose vadina lydekos nosis, čia tam, kad iš apačios, va, iš miegančių pumpurų šautų ūgliai. Ant obelų kriaušių veikia be problemų, nes jie turi labai daug miegančių pumpurų šitie medžiai. Šauna va tokie iš apačios ūgliai.
ūglį, ne, tam, kad iš jo galima būtų paskui formuoti naują šaką. Va, kodėl iš apačios? Todėl, kad iš apačios šaunantis ūglį nepasižymi labai intensyvių augimų, ne, nes jeigu šautų iš viršaus, mes specialiai toks nupjovimas yra, viršų labai daug nupjauna, tam, kad iš viršaus nešautų, visus pumpurus šalina, nes šitie bus labai intensyviai augs. O ant kaulavaisių pasirodo tokie trumpi, jie yra per trumpi. Kaulavaisiai sunkiau praspaudžia iš po žievės iš miegančių pumpurų naujus ūglius. Man pavyko, aišku, šitas šovė. Va, bet ant kaulavaisių reikia palikti ilgesnius, bent jau 10 cm stuobrelius, o kažkur girdėjau, kad 10 kart skersmuo. Tai pavyzdžiui, jeigu šitas pašalinta šita šaka kažkur 25 mm skersmens gal, tai 10 kartų aš turėjau palikti stuobrelį 25. Ir tada iš jo didesnė tikimybė, kad šaus naujų ūglių iš miegančių pumpurų. O pasikartosiu ant obels, ant kriaušės, galima ir iš tokių trumpų stuobrelių. Ten problemos su miegančiais pumpurais nėra ir labai lengvai iš po žievės iššauna tie ūgliai. Na, mėlyje, štai ir viskas. Truputį vėjas pučias, bet tikiuosi, kad su garsu viskas bus gerai. Žiūrėkit, maniau čia jums visko toj kaip pripasakosiu čia, kaip dėsiu. Bet, na, dėja, per daug nebuvo ką ir kaip ir pasireikšti man. Bet esmė yra, žiūrėkit, pašalinau, va čia augo, čia matosi, ten yra pjūvis, tas centrinis, toks didelis ilgas ūglis. Jį pašalinau ir dabar žiūrėkit, vidų lajos iš esmės aš atidengiau. Daug yra horizontalių šakų, žiūrėkit, horizontalaus augimo. Šakelės tas kai kurias palikau tokias ilgesnės, jų netrumpinau kol kas. Jos yra smulkios, plonos, neturėtų pasižymėti didelio augimo. Kur buvo per didelės, ten pritrumpinau. Tai va, kaip sakiau, dabar matom, šitą skleisim į šitą pusę, čia jinai tokia eina į mūsų maždaug. Va, ta šaka eina toliau nuo mūsų. Na, va šitas irgi eina toliau. Va šita galingesnė, kurią matas turėsnė, jinai eina į mūsų šitą šaką. Ją irgi kol kas palikau. Taip, čia dabar atrodo šitą dalis truputį tankoka, bet sunku man buvo pasirinkti, kad čia pjau, čia daug susipinusio visko. Apsispręsiu vėliau. Taip, jinai čia per tanki, plus jinai čia sukriaušia, truputį susitinka. Čia dar apsispręsim. Tai trumpai, ką mes čia pamatėme, ne? Galingą centrinį ūglį, prieaugis kažkur čia visur po 40 cm dauguma yra ir šakelės plonos, ne? Tai nėra tokio galingo augimo po vasarinio prikirpimo. Aišku, jis dar nespėjo augti, pažiūrėsim, kas bus vėliau, kai paleis ūglius. Va, galingus išpjojom, ten susikirtimą išpjojom, pervedėm labiau ant tokio horizontalesnio augimo, ten pademonstravau iš tos pusės, pademonstravau šakų pavaldumo principą, tai štai pažiūrėkit, kas išėjo iš tų medžio. O štai žiūrėkit. Va, taip, čia demonstravau šakų pavaldumo prikirpimą vienam aukštį. Va, toks dalykas. Va, tikiuosi man sumanymas išskleis kitukų pavyks ir viskas bus gerai. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Tikiuosi visgi buvo įdomu, nors, kaip ir sakiau, labai norėjau pasakoti žymiai daugiau, bet kažkaip gynėjimo čia nebuvo per daug, tai ir nelabai pasakosiu, bet to kažkaip ant kopėčių stovėjau nestabiliai, tai vienoje rankose telefonu ir sekatorium buvo labai nepatogu, reikės kažką pagalvoti apie šitą dalyką. Laukia dar manęs va šitą kriaušę, kiek galinga, reikia į viršūnę nužeminti. Žiūrėsim. Vat. Na, ačiū, kad žiūrėjote dar kartą ir iki kitų pasimatymų. Štai noriu parodyti jums tą ūglį, kuris per vidurį auga, labai galingas. Tai štai žiūrėkit, koks jo storis. Žiūrėkit. Kur čia mano nykštys. Vat. Kaip sakė Tautvydas Gurskas, jeigu nykščių uždengėt skersmenį, tepti nereikia, jeigu neuždengėt reikia. Nežinau, galbūt, bet aš ant kaulavaisių stengiuosi užsitepti, nes kažkaip bijau. Nors vėl rodžiau, tai toks abejotinas dalykas su to užtepimu. Vieni sako, kad nereikia tepti, kiti sako, kad reikėtų. Čia aš galutinio atsakymo dar neturiu. Va, ir dar, kaip sakiau per savo kursą, žiūrėkit, čia yra šiaip labai galingas ūglis. Jis labai greit sustorėjo, nes buvo visiškai vertikalus. Kaip sakiau, ne? Dera ir ant vertikalaus. Tai va, žiūrėkit. Va, sukrovė. Čia bus vaisiai, čia yra vaisinės šakelės trumpas. Žiūrėkit, čia bus vaisiai.
čia vaisiai, čia. Bet šakojosi toks ūglis, tik tai prie pačio viršaus, jūs tą matėte, jisai išsišakojo prie pačio viršaus. Šiaip labai galingai išsišakojo, iš tikrųjų, nesitikėjau, kad taip daug šakosis. Čia važiuokit kiek šoninių, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ir čia dar po vasarą dar prikirpau, ten buvo jo daugiau. Va, tai, nu, bet ir matot, ant jo tik tai kiek vaisinių šakelių. 1, 2, 3. Tik 3 vaisinės šakelės. Tai va, tai vertikalūs ūgliai pasižymi intensyviu augimu. Taip, ant jų irgi yra derliaus, bet jo yra minimaliai. Šiaip turėtų būti arčiau viršaus, nu, bet čia slyva va taip padarė, čia sukrovė. Tai va, tai dėl to vertikalius ūglius jos paprastai šalina, ne, arba prikerpa trumpai. Prikerpa trumpai, bet tokio trumpai neprikirpsi, jis tik aus. Iš jo nieko nebus. Jis yra šalinamas, dėl to aš jį ir pašalinau, kad ant savęs neimtų, tai yra daug maitinimo. Aš jums priminsiu, ne, kad tas, kas yra aukščiau, tas pirmiausia gauna maitinimą. Ne, tai va toks va dalykas. Dėl to jį ir pašalinau.